Tai labas visiems parfumerijos gerbėjim. Labai džiaugiuosi, kad mes šiandieną susirinkome į mūsų pirmą, šiandien Liepos 1, į mūsų pirmą Green Bay Global kvepalų kelionę. Tikiuosi, kad šis susitikimas taps viena iš mūsų gražiausių komandos tradicijų, kurioje ne tik geriau mes pažinsim kvapus, bet ir smagiai praleisime laiką kartu. Šiandieną su mumis mūsų komandos kompanijos kvepalų gidė, nuostabi komandos narė, nuostabi moteris, kuri, kaip ir daugelis mūsų, pradėjo pažinti su parfumerija būtent Green Bay Global kompanijoje. Kodėl? Todėl, kad mūsų kvepalai yra išskirtiniai. Tačiau jos smalsumas ir noras mokytis ir gilintis į kvepalų pasaulį šiandien leidžia jai pasidalinti su mumis žiniomis ir ne tik. Tad kviečiu šiltai ją pasitikti ir leistis į kvapų kelionę kartu su mūsų kvepalų gide. Prašau. Sveiki visi, kas klausys ir kas praskrolins, prašau, aš šiandien truputį papasakosiu, kas yra Green Bay kvepalai, bet papasakosiu tokį išskirtinę dalelę, ne taip, kaip visi pasakojo, va, tokie mūsų kvepalai, bet tokie biški su filosofinė, su tokia mistinė, pasikvėpink ir parodyk mums buteliukus, jeigu turi, pamiršau atsinešti. Mūsų tualetinis vanduo, koksai fainas, sakau, kaip fainai į rankinuką įsimesti, ne? Nereikia jokio automazerio. O čia yra mūsų moteriškų kvepalų buteliukas, irgi toks labai fainas dizainas. Čia klasikiniai. Kitokių kol kas neturiu, visi jau eina ir jaučiu jų bus begalės, nes aš irgi labai mėgstu kvepalus. O kadangi šitie kvepalai, Danutė papasakos, kodėl jos reikia būtent rinktis kiekvienam iš mūsų. Prašom. Taip, tai ką apie kvepalus? Kvepalai tai ne tik aromatas, tai yra energetinis kodas, kuris kalba mūsų emocijomis, pasitikėjimu ir net vidinę būseną. Kai kvapas sutampa su žmogaus energija, jis tampa tarsi nematoma aura, kuri lydi visur darbe, susitikimuose, kasdienybėj. Green Bay Global kvepalai sukurti tam, kad neštų aukštos vibracijos energijos švarą, eleganciją ir moteriškumo jėgą. Tai kvapai, kurie ne tik puošia, bet ir keičia jūsų būseną. Kvapų filosofija Green Bay Global aromatai tai daugiau negu parfumerija. Tai emocinis aromatas, sukurtas iš natūralių komponentų, subtilių šleifų ir kruopščiai suderintų natų. Kiekvienas kvapas turi savo istoriją, savo charakterį ir savo energetinį poveikį. Aromato energijos kvapas veikia mūsų emocinį lauką, padeda išlaikyti balansą. Kvapo šleifas tai subtilus aromato pėdsakas, kuris išlieka net po, kai žmogus išeina. Kvapo pasitikėjimas, kai aromatas atitinka vidinę būseną. Jis sustiprina laikyseną, žvilgsnį ir energiją. Tai kelionė per emocijas ir energiją, kur kiekvienas kvapas atveria naują būseną. Kvapas, nuotaika, energetinis poveikis atitinka mūsų kvapams. Floral Dreams ramybė, švelnumas, harmonizuoja širdies energiją, padeda atsiverti jausmam. Royal Touch pasitikėjimas, elegancija, aktyvina saulės rezginį, stiprina savivertę, pasitikėjimą savim. Mistika, aura, paslaptis, moteriškumas, skatina intuiciją, gilina vidinį ryšį. Puer energija, švara, gaiva, išvalo mintis, suteikia lengvumo ir aiškumo. Kiekvienas kvapas tai tarsi mini ritualas. Aš kažkada pasakau apie tuos mini ritualus, kuris padeda sugrįžti į save. Green Bay Global kvapai tai ne tik produktas, bet ir verslo kelionė. Būtent. Galim susikurti savo verslą. Per juos galima sukurti asmeninį savo prekės ženklą, išreikšti stilių ir vertybės. Kvepalai tampa emociniu tiltu tarp tavęs ir kliento. Jie kuria ryšį, pasitikėjimą ir įspūdį, kuris išlieka tarp jūsų. Kai kvapas padeda kurti pirmą įspūdį, kai aromatas tampa vizitinė kortelė, kai kvapų pažinimas atveria naujas verslo galimybės Green Bay Global tinkle. Ką noriu pasakyti? Įkvėpk kvapą, pajusk, ką jis tau sako, leisk jam kalbėti su tavo energija.
Tai momentas, kai aromatas tampa ne tik kvapas, bet ir patyrimu, pajutimu ir pažinimu. Nes tu, kai kvapą uostai, pradedi jį pažinti. Koks tavo tikslas? Ši paskaita ne apie pardavimą, o apie pažinimą. Mes turim pažinti kvepalus, mes turim juos išmokti, mes turim išmokti juos uostyti. Jie pas mus grinvėjai kvepalai yra labai įdomus, jie yra be spirito, jie yra ekologiški, juos gali naudoti net žmonės turintys alergiją ir neturintys žmonės astmą. Apie tai, kai kvapas gali tapti tavo energijos, tai nuotaika, pasitikėjimo dalimi, Grinvėjai Global kvepalai, tai kelionė į save, į moteriškumą, į subtilų grožį, kuris juntamas ir nematomas. Tai va, tokia mūsų trumpa įžanga apie mūsų Grinvėjai Global. Aš norėjau šį kartą pasakyti ne moksliškai, ne kažkaip tai ten priversti pasakyti, kokios jo natos, ar iš ko jie sukurti. Čia bus į ateitį, galima bus papasakoti, kaip mūsų kvepalai yra sukurti, iš ko jie pagaminti, kokios jų natos eina, viršutinės, vidinės, apatinės. Mes kažkada kalbėjom su Jūrate, analizavom, labai įdomu, tarp kitko. Bet šiandien norėjau tokį paimti truputį filosofiją su energija sujungti. Ką tai reiškia, kai tu uostai kvepalą, nebūtinai ir mūsų Grinvėjaus Global, bet ir kitus kvepalus, kai žmonės eina į parduotuvės, juos uosto ir kas juos užvaldo, kad juos užvaldo kas? Kvapas. Tai va, trumpai tiek. Nu ką, labai fainai pirmai dienai, pirmai daliai, nes jau kaip prieš tai paminėjau, kad tikrai mes šitą dalyką, man pačiai, nežinau kaip jums, man pačiai, tai yra labai įdomu. Taip, mes su Danute ten buvo vieną kartą, antrą, ten trečią, biškį pasikalbam apie tos kvepalus, bet aš noriu grinai nuo tos kelionės, nes tikrai, kas jau yra susipažinę su Grinvėjai Global kvepalais, kurie yra kažką girdėję ar kažkada tai netyčia nusipirkę, nes jau esu susitikusi tokių žmonių, apie Grinvėjai Global kompaniją nieko nežino, bet apie kvepalus žino. Vadinasi, yra nusipirkę. Taip, kažkur kažkaip kažką per kažką, nes, tinklinis marketingas yra tinklinis marketingas. Ir kai aš pasibeldžiau į juos, pradėjau sakyti apie tos mūsų produktus ir ne tik, ir pradėjau sakyti, taip, aš kvepalus turiu jūsų kompanijos, labai faini kvepalai, bet sako, tai buvo senai ir aš dabar nebežinau, kur jų įsigyti. Tai va. Tai sakau, nėra, kaip pasakyti, jie tokie patys kaip visi, čia jau Danutės yra pokalbis. Ne, jie visiškai skiriasi nuo kitų marketinginių kvepalų, galiu pasakyti 100%, 1000% dėl, kad jie yra skiriasi, labai net skiriasi. Nes ten kvepalai yra su eteriniais aliejais ir ten suspirituoti truputį, o Grinvėjaus būtent daromi kvepalai be spirito ir iš molekulinių dalelių. Va, čia ir yra ta technologija. Jo. Čia ir yra ta technologija be alkoholio ir molekulinių dalelių, kai pasiema iš originalo, kaip tu tenais pasakai. Mes šiandien, aišku, nebeįsiplėskim, palikim kažkokią tai intrigą sekančiam mūsų pokalbiui, sekančiai mūsų dienai, bet Danute, dabar tau klausimas. Ar tu pažindinsi, pasakei, ar supažindinsi iki pat Z raidės su mūsų kompanijos kvepalai? Mūsų kelionė tada bus labai ilga. Tai labai smagu. Nežinau, man tai smagu. Vida, kaip tau, ar patinka, ar užveda, ar intriguoja? Patinka ir labai įdomu. Aš sakau, labai įdomu. Šiaip aš Iš dalies tai aš niekada kvepalais nesidomėjau, tu pati žinai. Niekada. Niekada. Man buvo neįdomu, man visiškai atskira respublika jo. Ir man visiškai būdavo kiek kompanijom, man neįdomu. Kvepalai yra kvepalai, aš turiu savo originalą, galvoju, ir jūs ten darykit, ką jūs norit. Bet būtent, kai atėjau Grinvėjai kompaniją, kažkas tai mane apvertė aukštyn kojom. Ir aš galvoju, Jūratė sako, tai kokią tu sritį pasiimsi? Vis tiek reikia kažką apsibrėžti. Taip, visko negali žinoti. Taip, ir sakau, mane niekas neveža, ką man daryt? Ir paskui kažkaip klinktų ir užkliuvo tie kvepalai, galvoju, sakau, palauk, o kodėl jie tokie įdomus?
nei aš to kvapo ant kai kurių žodžių tikrai, nes jų būna šleifas labai minimalus, o vat kitur yra kitų kvepalų šleifas labai ilgas. Paskui pradėjau analizuoti, kodėl tas šleifas mažas, kodėl reikia to ilgo šleifo, kaip iš to mažo padaryti didelį šleifą. Nu ir išsisukau. Ir kai išsisukau, sakau, viskas, man čia įdomu. Taip. Ir dabar, Danutė, tu patiliek, aš sekančiam kartui užduosiu žmonėm tokią intrigą nuo tavęs, kad tikrai, ir aš nežinau, ir jaučiu Vida gal iki pačiau nežino, ir daug moterų ir ne tik nežino, kad būtent mūsų Greenway Global kvepalus galima miksuoti, maišyti. Tai va čia irgi bus tokios atskiros. Tai jau praeitą kartą sakė. Sakė, ne? Ir čia irgi bus pasirinks mūsų kvepalų gidę, pasirinks apie kokį konkrečiai, kokius galima miksuoti, nes, va, kaip Danutė sako, man irgi, nu ką, turiu aš tų originalių belenkiek, kaip aš sakau, ir į darbą, ir į sodą, ir į autą, ir visur, ne, ir kasdienai, ir ne kasdienai, nu, kvepalas, nu, nuėjai, jeigu pataikiant iš pardavimų, valio, nepataikiai, nusipirkai be iš pardavimą. Viskas, to mano žinios apie kvepalus, tik žinau, kad yra saldus, aštrus, vyriški, moteriški, viskas. O vat atėjus į šią kompaniją, ypač kai mūsų Danutė pradėjo galvoti, kad čia jai įdomu, o dėl ko jai įdomu, todėl, kad jinai yra ne toksai paprastas žmogus, jinai yra tarologas, numerologas, astrologas. Tai va čia ir yra ta jos rytis, kad jinai mums čia burs. Ir tikrai bus, kaip jinai sako, kelionė bus didelė, ilga. Bet aš pasiruošusi pasinerti šitą kelionę visą galvą, skradžiai. Nu taip išeina, kad aš kai astrologijoje naudoju zodiakus ir taikau žmonėm kvepalus, tai mane jie ir užvežė, galvoju, o kodėl nepabandžius, patyrinėt giliau. Ir tikrai įdomu ir tikrai, va, kai Vida sakė, juos galima miksuoti, tik ne visos, bet yra tam tikros rūšys, va, Jūratei sakiau, kurios, jei vienas kvapas tualetinio vandens nelabai patiko, bet sakau, tu pamiksuok. Pamiksuok ir pamatysi, kas gausis. Ir tikrai, va, ir galiu dabar pasakyti, va, šitas tualetinis vanduo, man toksai, 85. Danutės varytas, man jisai toksai, jeigu, pavyzdžiui, aš tik būčiau šiaip nusipirkus jos, aš būčiau jos padėjęs turbūt tualetą kvepinti. Garbės žodis. Ne mano kvapą, bet kadangi yra tokie kvepalai 319, aš jas sumaišiau, ateina duktė, kas čia per kvapas? Sakau, gal net neatspėsi, net originalių tokių nėra, nes tai yra miksas. Ir jie sako mano, ko čia dabar, galima, taigi jie pjaunasi. Taip, mūsų kvepalai nesipjauna. Ne, 319 tu kleopatrinius turi ir tu sumiksavai su 85, tai yra švelnus pavasario gaiva. Ir gavos kleopatrinis yra aštresnis, tu įdėjai biskį tualetinio vandens švelnesnio ir jisai gavosi panašiai kaip su šleifu. Tai jau tu pastiprinai kvapą, kleopatrai davai stipriau ir jisai va toks gavos tau miksas. Nu ir Kleopatra užvaldė mano kvapą, mano Nosį, mano losmę, kaip. Tai va, tai labai džiaugiuosi, kad šiandien mūsų naujas mėnuo, nauja pradžia. Tai ir Danutė sutiko mumis nuo šios dienos vesti į tą Greenway Global kvepalų pasaulį. tą visą aromatiką, tą visą paslaptį, tą visą intrigą ir taip toliau. Vida, gal turi kokių klausimų? Palydėsiu tuo keliu. Nu ką, mes moteris turim kvepinčius. Ir aišku, ne tik moteris ir vyrai, bet... O tai kai mums Danutė papasakos, juk ateis greitai už pusę metų kalėdos, ką mes darom? Perkam dovanas. Tai kai mums Danutė per pusę metų papasakos, kokias reikia rinkti, pavyzdžiui, tokiam vyrui ar tokiam vyrui, nu ką, mes jau nebeieškosim dovanų. Koenės ir Greenway kvepalai. Labai gerai, labai gera dovana. O tai ką, mes norim, kad mūsų vyras šalia mūsų kvepėtų tokiais kvapais, kokie mums patinka, o ne kad ateina, ne ten kur virkai parduotuviai. Ne, geriau tu prie manęs jų nesikvepik. Man atrodo, jums taip yra buvę, ne? Būna. Ypač man dabar, kai moteris po parduotuvę vaikšto kažkokį vieną kvapą įsikandusios ir kai nueina į Tesco parduotuvę, visos moteris to pačiu kvapu kvepia, mane erzit pradeda, aš patempiu savo vaiką už karšinę, einam, sakau, man čia nepatinka. Nu, kaip įdomiai, kad, tikrai. Lauk, Vidai, nedavėm žodžio, Vidai, mes susiplepėjom. Viskas gerai, man įdomu. Aš klausau. Tai va. Vat man, žinai, kas įdomu, ar mūsų sausus kvepalus galima maišyti? Vat man reiks čia jum, ponė Gidė, reikia susitvarkyti. Man reikės paeksperimentuoti, ar, pavyzdžiui, tokius mes galim sumiksuoti. Va, žinai, kaip aš galvoju, man buvo toksai kilęs tokia mintis, bet kai aš nesuprantu, tai aš nedarau. Pavyzdžiui, čia pasiėmė, pasitepė tos sausus kvepalus ir kažkokį taip, ne? Aš šitą dariau, aš šitą tepiau
ir tualetinį vandenį purškiau. Tai žinok, galiu pasakyti, šitie nugali šitą kvapą. Jis tada užsimalšina, toks pasidaro švelnus, gaiva lieka biskį užanti, o šitas išsiveržia į priekį. Tai va, aš šitus 2 eksperimentavau. Va dėl ko yra tualetinis vanduo, o ten, kad jis yra sausas, bet ten vis tiek yra kvepalai. Taip, lūpdažis, mūsų lūpdažis, kaip aš vadinu, mūsų lūpdažis. Čia pradeda patikti. Aš nemaišiu. Nu va, matai, su manim kalbėsi, aš tau sakau, jie yra geri, bet prie jų reikia priprasti. Aš va turiu 86 tualetinį vandenį. Nu ne, man va jisai neužveža. Nu, dabar mes laukiam, kada mūsų Vida įsigys mūsų, ar tai tualetinį vandenį, ar tai kvepalus, ir tada turės ką užduoti Danutei, nes va aš jau turiu. Tai aš pas Danutę paklausiu pirmiausia, kokie kvepalai man tinka. Susitikimų. Ate! Ate. Ate.